what you really want. Come, lay me down, 'cause you know this, 'cause you know this sound. In the middle of the night, in the middle of the night, just call my name, God, you're too deep. In the middle of the night, in the middle of the night, I'm wide awake, I crave your soul. Stipriai reikia pasitikėti vienas kitu. Čia net įdomu paklausti, vat, ar yra sunkiau vienam ar dviese, žinai. These burning flames, these crashing waves wash over me like a hurricane. I'll captivate your hypnotized, feel powerful, but it's me again. Come, lay me down, 'cause I know this. Darė blogą vien bežiūrint į jas. No. Kiek kartų ratai sukasi? Manom, man įdomu, o galiu merginos paklausti, o kas ten ta vat, lanka į viršų, aukštyn žemyn tampo, dievas ten viršai? Ne, trenerė reguliuoja, kada mus pakelti ir kada mus nuleisti. Bet jinai pati taip tampo ir kai? Ne. Okay. O nebaisu visą tai daryti, juk nėra jokių apsaugų. Čia yra labai minkštas grindis. Nes aš visada, kai žiūriu panašius dalykus, galvoju, kiek kartų reikėjo prieš tai nukristi, kad jau pavyktų. Tai ar teko patirti ką nors tokio ekstremalaus? Jo, esu kritus. Iš 30 metrų? Ne, iš... nebuvo ten labai aukštai. Ir tai neatgrasė toliau tą testį? Ne. Atgrasė nebepasileisti. Aš tiesą sakant, dėl vertinimo tai esu šiek tiek pasimetusi, nes... Ne visai žinau, ką reikia daryti, nes nu, aš sąžiningai pasakysiu, jūs nesat visiškai mažos mergaitės ir jau norisi kažkokio lyg didesnio meistriškumo. Matosi, kad jūs dirbat su lyg kiekvienu elementu atskirai, bet norisi, kad sujungimas tų elementų jau būtų kažkoks sklandesnis, kad mes nebematytumėm, kaip sakyt, tų namų darbų ir pastangų, kad, tai, kad jeigu ypatingai pasirodymo pradžioje, kur svarbus sinchronas, kad jis būtų, nes dabar jo tikrai nebuvo ir jūs pačios tą pamatysit, pamatė įrašą. Tai nežinau. Aš tai sakysiu taip, kad aš jaučiausi labai gerai jūs žiūrėdamas tiesą pasakius. Man labai patiko jūsų pasirodymas. Man labai patiko. Iš kitos pusės, dar jūs, keistas reikalas yra, kai žiūri jūs ir matai, kad jūs klausiamai žiūrite vieną į kitą ir tas toksai, kur dabar. Ir kaip ir tos tokios figūros, jos vyksta, jos gražios, jos žiūrisi, man atrodo, kad
dar jas reikėtų šiek tiek patobulinti, nes jūs ko gero matėte ir savo kolegių, kurios tai daro, ir jūs matėte tų žmonių, kurie to užsiminėjo keletą metų, kaip jiems jau nebereikia žiūrėti vienas į kitą, jie žino, jau pas juos yra tas automatizmas įėjęs. Jūs puikiai viską atlikote, tačiau dar nebuvo pas jūs to vadinamojo flow, dar nebuvo tėkmės, jūsų atskiros figūros yra, bet jūs esate labai teisingame kelyje. Jūs labai malonu žiūrėti. Labai labai ačiū, kad atnešėt mums jūs šitą pasirodymą. Jos tik tai metus, taip, sakė, kartu dar oro. Jūs esate visiškos šaunuolės. Aš jums tą galiu dabar iš karto pasakyti. Aš irgi manau, kad tai yra ne talento klausimas, o laiko klausimas. Būtent. Tiesiog laiko klausimas, taip. Kad gal dar reikia tų vienų Spreskim. Metų Tai mes talentams turime dar kelis mėnesius. Įsivaizduoji, kaip jos nugludins save iki gegužės, pavyzdžiui, iki superfinalų. Irgi argumentas. Tai, irgi tiesa. Argumentas. Iki superfinalų. Jos, wow, jos... Leisite man pradėti? Prašau. Ne. Leiskite man pradėti? Taip. Ačiū labai. Kodėl reikia taip su manim elgtis? Sveiki atvykę. Taip. Kodėl reikia man taip daryti? Būtent. Aš nežinau, ką daryt. Rimtai taip. Kai nežinai, ką daryti, reikia daryti gerą. Taip. Visą laiką užduok savo klausimą. Aš dosnus žmogus, man negaila, taip. Ačiū labai. Okay.